Sveiki, bičiuliai. Šį savaitgalį bandysiu spiningauti viename iš pasirinktų ežerų. Ežeras apie pelkėjas, tai sunkiai man sekasi čia iki jo dasigauti. Vieną pelkę. Pusę dienos vien praleidau. Liepto tokio kaip, nežinau, statymui. Tai vat, gali pažiūrėti, kas gavosi. Lieptas gavosi gan ilgas. Iki ežero toli. Nu ir ten nuveina. Tai vat, bandysiu prasibrauti per tos visus pelkynus iki pat ežero. Na ir paspringauti. Žiūrėsim, kaip čia man seksis. Nieko labai kažko nesitikiu. Tiesiog. Vandens, kaip matot, pilna. Tai va. Per šitos visus brūzgynus bandysiu įsitemti į ežerą savo kajaką. Spiningausiu ant štai tokių gumų. Čia kažkokia kaip lerva, nežinau. Čia tas toksai kaip pusiau twisteris, tikrai neblogas. Ant jo esu pagavęs. Tada čia dar tokie visokie krokodilai, jau rudos spalvos. Na ir turiu blizgių, sukriukių. Šiek tiek, na, pabandysim. Pasižiūrėti, kas ežere gyvena. Ežeras apipelkėjęs. Gylio. Nėra labai daug, bet dumblo tai belia kiek. Kai eitum, pusę nuskestum, pusę susmygtum į dumblą. Pirmiausia, tai gal va tokia Blue Fox'o ryškia sukriukė pabandysim. Čia prie pat. Nestilt. Prasitampimui. Neaukia. Blogas oras.
Ką, užsidėsiu guminuką pabandyti. Su 5 gramų čia braška. Volframinį. Taip. Kas čia gelmėje gyvena. Užsidėjau štai tokią dabar sukrę. Čia yra pasunkinta. 7 gramai. Come on. Ja, už kameras užsikabinu. Gyvačiokas. Tai vat, užsidėjau va štai tokią sukrę. Čia yra pasunkinta, kaip matot. Na, bandysim gal išgiliau kažkaip čia tą žuvį išsivilioti. Nes niekas neveikia. Ni vieną kibimą neturėjau dar. O? O? Gers? Nedidelė lydekaitė. Atsipirtis ar ne? Tik pasakiau, kad ne vieną kibimą neturėjau. Ir iš karto. Tai štai tokia nedidelė lydekaitė. Kaip matot, visiškai nuo dugno. Nes vat dėlė net prisikabinus dar. Nu, koks puskilis bus, nežinau. Tai va. Žuvies man šiandien nereikia. Ir šiaip nelabai kada reikia. Tai, manau, paleisim. Plaukti, gyventi, daugintis. Kadangi žuvis dėlėm aplipusi, neaktyvi, sėdi kažkur ant dugno. Kas svarbiausia, dar toje vietoje mečiau antrą kartą. Čia tik aš antrą kartą užsikabinu ant sukrės pusmetrėje. Tai vat. Žuvis neaktyvė. Reik, nežinau, prievartauti, išprievartauti, kad užkiptų praktiškai palinosi. Maslą reikia vesti, kad na, vis dėlto kažkaip imtų, paimtų. Gerai, nu ką, va, tenais dar matau tokį kažkokį sėklių. Bandysiu priplaukti ir apmėtyti.
galim ir pabandyti. Šveistelt. Žolės. Tikriausiai žolės traukia jau. Opa. Kažkokį kopūstą pagavo, sukrė. Ten visa gilio nėra. Prieš karantiną reiks daugiau tokių vat, pasunkintų sukrių užsipirkti. Tai būna nutraukį dar ką, po to nebus. Uždarys parduotuvės, da kokį bies galvos. Reik pasiruošti. Prasidina. Klyjot. Šiaip netaip išsilaipinau į krantą ir, na ką, pasistačiau namus, tai vat pabiškit temsta ir ką reikia ruošti vakarienę, pavalgyti, ryt tikriausiai nebežvejosiu, varys iškart įstoti, nes, na, ežeras matosi nužvejotas ir, na, kompanija man nelabai patinka ta, kurią šiandien sutikau. Tiksliau ten, kuri reikia iš kranto. Tai ir va, kibimo nebuvo, vienas tik tais ir tai tas kažkoks pasyvus labai. Tai va, vienas toks peiliukas, nu ne peiliukas, lydekaitė gal skaičiau jau. Dar klausimas, ar įmama dydžio ir tiek žinių ir daugiau nieko, nei ant guminukų, nei ant sukrių, nei ant vartiklių, vartiklių net nepabandžiau, na, tiesiog vartiklės gan sunkios, jau po 17 gram pas mane, tai būtų tiesiog per sunku, nes ten gylio visas ežeras labai, na, gylio tiesiog nėra. Vėjas narimo, nei lapelis nekrito, nei vienas. Gan šilta dar. Šiandien truputį palijo. Tai ir va. Tiesiog pakrapina. Ką, vakarienė. Bulvių košė su vištienu. Prisviname ir bandelės, šokoladai ir tai kiti nuostabus civilizacijos dalykai.
Labas rytas. Saulė šviečia, bet nešildo šiandien. Tai va. Pakuosios po truputį daiktus į kuprinę ir dėsim atgal į civilizaciją. Šiandien nebežvejosiu. Ežeras toks kažkoks man nelabai patinkantis, tai tiesiog išsimiegojau kokias 10 valandų su visais pagulėjimais. Vėsų gerą tiesiog, nes noriu niekur keltis iš hamako. Ir ką? Ir įdėsim susipakavus. Visa pelkė pasidengusi tokiais lašiukais. Naktį lyjo. Viskas šlapia, rūkas. Ir viskas voratinklis nusėta. Geras. Ačiū žiūrėjusiems ir sutiksime kitame video. Iki.